Labas rytas, draugai. Vlogas, net naujo žodį išmokas. Vlogas. Vlogas, senamadiškas. Vlogas. Taigi, vlogas tęsiasi. Bent jau 4 dienas bandysiu jums tai duoti. Dabar yra... O, rodysiu, dabar yra prancūziškas išėjimas. Jums tai mačiau, kad jie tai daro. Man visada jokinga būna tas vlogas. Ką valgiu, ką dariau. Man daugiau, čia tik man perėmės, nes turim jūs tik tai žiūrėti, ne tai, kad mums geriau, o matyti visą vaizdą. Nėra blogai galbūt, kad fotografuoti komandai, kai tu esi mitybos specialistas. Aišku, ne? Ir mane tai priartina prie tiksliai. Nėra blogai, tikriausia, kalbėti apie kūną, kurį blogai būtų. Kina žmonės, kaip jūs turi su kūnu, kaip sportuoti, mityba tai yra plaukų ir jie apie tai turi šnekėti ir gali šnekėti. Va čia irgi tas pastabėtų pratesimas vakar dienos, neišklysti iš kelio ir tą kelią. Bet ryte aš galvoju apie tai, kodėl žmonės išduoda idėją, bet su domenysiu paaiškinti, pasakyti savo nuomonę apie tai, kas gerai išduoti savo idėją. Prisiminkite, dėl ko jūs pradėjote iš viską nors. Būmai dėl ko. Dar kai jūs ėjote kažką bandę daryti, dar kažką tik atstūpę, gal šiandien tai idėja, gal vaikystėj, gal jaunystėj, dėl ko jūs tai pradėjote? Dėl pinigų? Dėl kažkokio tai, kad aš būsiu kietas, ar aš sumokėsiu mokesčius, ne. Tik galbūt dabar vien apie pinigus, bet daugybė dalykų mes pradėjome ne dėl to, dėl ko dabar tai tęsia. Štai kur yra problema, štai kur mes galime pasiklysti. Keisti idėjas, keisti sritis, keisti darbovietės, čia jokių problemų nėra, jeigu mes augame. Bet čia aš galvoju būtent išduoti savo idėją, tai nes aš dažnai susiduriu su to. Aš taip pat save labai gaudau stipriai, kad nepadaryt to. Ir aš kaip sakau, visada yra tas prasigumas, tas nematomas, ką norisi man duoti. Žinote, kad aš duodu labai daug nemokamų kontento, tai yra, bet aš naudingo duodu, ne šiai pasakų, kad valgau kruosaną. O stengiuosi duoti kažkokius pamąstymus, negilesnius, vėlgi, čia mano specifika, čia mano veikla. Ir yra kitas dalykas, tu darai daug pinigų. Yra dvi pusės. Ir tas dvi pusės, kas yra išduoti į tą idėją? Jūs galvojot vien duoti nemokamą, ar ten būti dvasingų ir fainų, ir ten nieko man nereikia, nieko tas žmogus nepasieks. Taip pat, jeigu jam bus viskas dėl pinigų, dėl žinomumo, dėl kažko, jis irgi bus nelaimingas. Tai yra, ieškokite to auksinio balanso, to auksinio vidurkio, tai mes galime tą išlaikyti. Tai jau galima gražių labai frazių, dėsit Dalai Lamas, ten motinas Terezas, visokie tinkelės, takelės, arba kaip Dalai Lamas, nu, taip sako, kad čia jo frazė, labai tikiu, kad žmonės sukurti, kad juos mylėtų, o daiktus, kad jais naudotųsi. Bet pas mus yra viskas atviršiai, na, iš kada jūs mylim, žmonės naudojamas. Aš manau, kad reikia visko naudotis ir viską mylėti. Na, argi aš turėčiau nemylėti savo šitą dabar iPhone, kuris filmuoju jums vlogą, jūs spaudžiat laiką, sakot, jėga. Eugenijų varyk, iš tikrųjų, tik įdėjom prieš valandą, daug jūsų laikų, ten virš 2000 peržiūrų, nu, labai fantastika, fainas, smagu. Aš tikėjausi, kad bus blogiau, nes man nepatiko video, kad aš rašiau, man kažkaip spalvos, tos viskas, bet sako, kad fainai, blogas akcijas turi būti. Todėl, matot, dažnai būna, mes netikim. Todėl, nereikia tūdrinimus smegenų, kaip žinau, reikia viską mylėti, reikia mylėti, maistą reikia mylėti. Orą reikia. Tai yra meilė, yra energija, kad jūs gydote, kad jūs energijos turime. Tumuoju jūs ir dėl to mes tai turime daryti. Tai klausimas, kiek, jeigu aš myliu, nežinau, pinigų daugiau už mamą, nu, tai yra problema. Arba ten pavalgyti daugiau negu savo vaikus, brantus, nu, tai yra, va čia yra problema, tik tai. Galima sakyti, tas toksai, nu, matuoti turime. Todėl, pagalvokite apie tai ryte, kad aš išgersiu kavos suvalgysiu su osaną, esu vis dar kamuose, važiuosiu to į Nicą,
manau, tikiuosi ten susitiksiu su įdomių asmenybė, įdomių žmogumi, papasakosiu. Vakar, kaip matėte, buvom kartu su Deividu Jociumi. Žinot, jis vienas žemiausių Lietuvos lenktynininkų, laimėjęs daugybę kartų, ne tik tai Lietuvos, ir pasaulyje. Kitkas buvo vienas iš, ne vienas, o pirmas lietuvis po 70 kažkas tokio metų, kuris dalyvauja Monte Carlo ralyje. Ir dar ten jubilėjinis ralis. Tai yra, kiek žmogus gali pasiekti, jeigu jis nori. Patikėkit, ne, pavyzdžiui, aš toksai, kuris ką darau, ne jisai, kažkur mes visi esam iš gerų, paprastų šeimų, kur niekas nedavė jokių pinigų, niekas nieko. Tai mes viską darom patys, reiškia, visi gali tai pasiekti, jis gali atsidėti čia kur šone, pamojot man ranką, sakyminim, išgeriam kavos, kad tai yra įmanoma. Todėl esu kūrė tas susimokymus, todėl aš tai darau, nes aš žinau, kaip tai ten, aš žinau, kad ką reikia padaryti, kad sustatyti savo vidinę pusę. Be jos mes nieko nesimsim. Kokius norite instrumentus jūs ieškosite, knygas, mokymus eisite, bet jeigu viduje jūs bijate, viduje netikite. Jeigu negalite suvaldyti savo emocijų, jūs nieko nepadarysite. Toliau reikia teisingų instrumentų, tai yra teisingų mokytojų, kurie žino, kad nuo A iki Z ar kažkur tai nueiti, tai yra versas apie C, tai yra tas pats. Kaip realizuoti savo potencialą, tęstinumas. Dabar turiu naują produktą, tai sudėsiu visus savo testus, kur aš sukūriau. Kol kas tu 11, žiūrėsim, kaip judėsim. Bet aš manau, kad judėsim 11 ir vieną tokį bendrą produktą, turėtume testuoti savo darbuotojų, savo komandą, savo aplinką. Tokie aš vadinuvės, tai testų, savęs pažinimo testai. Tai va, tai kol kas dirbom, nesakysiu jums, dirbu žmonėms, darau tai, kas patinka ir viskas, mano kavatoje šals. Pasimatysime neužilgą, nežinau, iš kur dar nufilmuosiu jums, bet iš kažkur tikrai. Tai iki. Labą dieną, jau ne rytas. Matot už nugaros mano leturystę, kaip ir žadėjo papasakiuose. Parodys aplinkui, kaip atrodo ir kur randasi. Papasakiuose jums bus kaip motivacija veikti. Tai yra tokia, turbūt, vėlgi, nėra jokių stebuklų. Deividai, einam. Nėra jokių stebuklų, išskyrus sunku žmogaus darbą. Kas tai yra? Tai yra leturist restoranėlis, kuris susiformavo tikriausia dar. Dar kūrėsi verslas į pizzeriją. Nicoj, Prancūzijoje, pakrantėje, Nicos ostas, matote už mano nugaros. Tam restorane tu sėdi ir matai jachtas, motyvuojasi. Ir Bronius, tai yra su žmona, taip pat turi vaiką. Ir jūs turi įdomi tom, kad jie gyveno, dirbo airiai, užsiminėjo kažkokią tai veiklą, bet atvažiavę vieną kartą į Prancūziją, pamatė, kaip čia yra smagu, kaip čia yra gerai, jiem tinka, jas motyvavo, nenorėjo tokio grįžti, surizikavo, gerai, jeigu manęs nepartrenks niekas, prancūzai, sumotyvavo ir jie nenorėjo grįžti. Liko čia, stengiasi sukurti, įsitvirtino, bet įdomu istorija tom galbūt, kad mes visi manom, kad žmogus, nu, tarkim, buvo kažkur, užsidirbo milijonus, tada nupirko už pusę milijono kažkas tai patalpas, nupirko kažkas patalpas, dirba dabar, kaifuoja, džiaugiasi, dėja ne, tos istorijos visada vienodos, nežinau, kodėl taip yra, ar mes žmonės tokie, ar tai vis tik tai, nežinau, gal taip turi būti, tu turi nukristi dugną, tu turi vargti, mokytis kalbą, neturėti pinigų, atidaryti verslų, bet vis tiek surasti tų galimybių. Ir tikiuosi labai, Bronius, neišduosiu, nes pasakoju istoriją, kad, sako, mes tiek kartų jau bandėm padaryti tam tikrą maistą, tokį ir kitokį, vis nepavykdavo ir tas pizzas, tas skanios pizzas, tik ką valgiau, tikrai garantuoju, kad tikrai skanios, kas mėgsta, tikrai fainai, tikrai skanu, ačiū Broniu, ačiū. Tai tas tipo, žmonės pradėjo eiti, nespėja gaminti, nespėja daryti, bet sako, jeigu būtume dar savaitę taip darę, tai jau būtų problema, kaip susimokėti už nuomą ir kitus dalykus, todėl mes visada rizikuojam. Jeigu tikitės, kad kažkaip viskas turi vykti lengvai, jūs klystat ir jūs nieko nepadarysite. Taip pat aš daugybę kartų
kritau žemyn, sakykime, ne, kad paskui pakilt. Nedarai to specialiai, bet tiesiog čia yra klausimas, kaip aš reaguoju į situacijas, kaip reagavo Bronius. Ir sakė, tai ne man, grįšiu į Airiją ir darysiu tą patį darbą, kuris jau nusibodo, pabodo ir nenoriu šio daryti. Ką jis pasakė? Jis pasakė, aš ieškosiu sprendimų. Štai ką reikia daryti. O mes ką darom? Mes sakom, tai ne mano, tai sudėtinga. Jeigu tai yra mano, tai būtų lengva, būtų smagu, aš turiu atrasti save. Jeigu darbas turi teikti džiaugsmą. Duosiu patarimą. Man atrodo, mūsų šis sakė. Duosiu patarimą, draugai. Ne džiaugsmas teikia džiaugsmą. Džiaugsmą teikia asmeninis progresas ir jūsų darbo rezultatas. Tai yra tos vertybės, kurios jūs patys susikūrėt savo, kurios patys savo nusistatėt, kad pavyzdžiui, skani pizza, geras gyvenimas, turėjimas savo restoraną, dirbdamas su savo šeima, tai yra vertybės, kurios žmogus nusistatė ir jis dėl jų pasiruošęs padaryti viską. Jisai auga kaip asmo, progresuoja ir jo darbo rezultatai, vaisiai, patinka žmonėms. Man taip pat, žinau, Deividui irgi patiko, tikrai mes čia grįšime. O dabar mes jau važiuojame, sėdame mašiną, važiuojam į Monaką. Labas dar kartą, aš jums sveikinuosi 3-4 kartus. 3-4 kartus. Parodysiu vanduo, koks turėtų būti, nežinau, ar matysite. Vandens gylį. Toks vanduo turi būti. Iš tikrųjų, tada važiavom iki Monako, iš kitos pusės šiek tiek. Iš tikrųjų, video, žinot apie ką, apie Bitcoin. Turiu nemažai su tokiu, gerai, galbūt ne apie tai. Apie ilgą amžiškumą ir apie, bet ne pastovumą, o apie, kaip čia pasakyti, testinumą jūsų verslo. Jūs nerasite nei vienos gražios, geros istorijos, ilgalaikės istorijos, kai žmogus greitai užsidirba pinigus. Mes skaitome apie tą Facebooką, bet 15 metų žmonės darė tą, ką darė. Mes skaitome gražias istorijas apie Google, apie Apple, bet tai yra dešimtmečiais kūrima istorija, kūrima vertė ir reikia suprasti, kad tik taip mes galime pasakyti kažką tokio, kas liks mūsų vaikams, kas maitins mūsų senatvėje pensijoje. Bitcoinai dabar yra taip. Tai yra šita gera, jo. Bitcoinai yra nauja valiuta. Tokia internetinė, online, kurios nepačiupinėsi, neapčiopsi, bet jinai, skelbiama, kad jinai saugi ir jos vertė paskutinius, žinau, 5 metus labai kyla. Aš turiu draugą asmenišką, kurį pažįstu, kuris pirko bitkoinus, kur man atrodo po keletą dolerių, o po to, kai jis jas pardavė, va, jis po keletą metų kainavo 200 dolerius, būtų įsidirbęs labai daug pinigų. Taip pat turiu draugą kitą, kuris jau šiais metais investavo ir per tais mėnesius jo vertė galbūt bitkoinų, tai yra virtualių pinigų padidėjo 3 gubai. Kiek žinau, dabar beveik 2000 kainuoja vienas bitkointas, 2000 dolerių arba eurų, plus minus. Mane klausia, ką daryti, Evgenijau, ar verta tai investuoti, kiti ten pardavinėja mašinas, nežinau, tikiuosi, nepardavinėja būtų, kad investuoti. Supraskite, draugai, nieko jūs negalit padaryti, jeigu jūs norite trumpalaikės sėkmės, jūs norite čia ar dabar, jūs norite parduoti, iškišti greit, užsidirbti. Nėra istorijų tokių. Įsigilinkite tos pavyzdžius, kur kažkas tai staiga praturtėja, nėra tokių. Taip pat, žinote, jeigu staiga, reiškia taip pat staiga, bankrutos. Ir tą reikia suprasti, kodėl mes tikimės, kad mums kodėl mes tikimės, kad mums pasiseks, aš nesuprantu, kodėl mes tikimės, kad mums pasiseks, kodėl, kad mes, kokią mes turim savybių, ką mes tokią suprantame pasaulį, kad mums pasisektų, ar ne geriau, klausyti, ne tai, kad širdies, klausyti ne kažko draugų, bet tiesiog, nežinau, neklausyti, galbūt ieškoti tokių realių situacijų žmogus gyvenime, kai jisai 30 metų siekia ir pasiekia, tai yra, ką jis darė, kaip jisai
išdirbinėjo pinigus, kaip jis realizavo, kaip jis kūrė, gal geriau į tai susitelt. Bet aš nežinau, iš kur tas, gal mus taip mokino, gal mums tai įdiegė tas programas tokias, visiškai, nežinau, keismingas mums, kad reikia trūkt, plyšt, čia gera tiema, mes ieškom kaip įsitikti pinigų, bet ne kaip pagerinti pasaulį, mes ieškome kaip gauti, ką mes norime, nežiūrime, ar tai žaloja mus ar kitus, mes laikome save atskirtą nuo pasaulio, mums atrodo, kad aš esu aš, o kiti tai tokie, nors pamanės ir tvanas, bet jie viskas ne taip, pamastykite apie tai, aš mąstau nulatos apie daugelį dalykų, todėl apie bitkointus, taip, nežinau, trumpai ir ilgai, jo geras dizainas, parodysiu jums įdomus dizainas, jachtas, katerio, tenderio gal jos vadina. Taigi, pamastykite apie tai, ką aš kalbu, o apie bitkointus, nu, aš neinvestavau be abejo ne vieno euro, nes aš nesuprantu tokių vat greitų, dar kažkas, man tradingas, akcijos, aš turiu pats akcijos, biržo maklerio licenciją, kažkada senai laikiausi, nes daug aš tik gyvenime žinau. Nežinau, ką atsakyti, galite rizikuoti, man tai rizika. Man tai grina rizika, nes aš manau, kad yra 5 pagrindinės sferos, tarkim, tai yra šis laikais, tai yra, paklausykite Ilono Masko, labai gerai sako apie tai. Yra keletą, laukit, aš to atsistosiu kažką patogiau, matot mane, keletą tokių. Jis sako, kad yra kosmosas ateitys, dirbtinis intelektas, genetika ir nu, energija, va, kas būna Tesla, kaip daro. Ne dėl to, kad jis tai daro, bet iš tikrųjų tai yra tendencijos. Jeigu jūs ten investuosite, jūsų vaiko ateitys bus aprūpinta. Viskas kita čia ar dabar, greit, truplyšt. Pinigus valdyti reikia mokintis. Dirbti reikia mokintis. Kurt vertę reikia mokintis, tai yra kelias. Todėl visi, kas tikisi trumpalaikės sėkmės, bus yra trumpalaikis, greitai vykstantis bankrotas. Tokia mano nuomonė, nu be abejo, kiekvienas sprendžia, kaip jam elgtis pats. Labas dar kartą. Ir sėdėdami, gerdami su draugais Café de Paris kavą, sudiskutavom tokią, žinot, lietuvišką temą. Kokia tema lietuvių? Dažnai mes žinome, tai yra Delfi komentarai, 15 minučių, kai viskas blogai, kai viskas lavala, valdžia, politika ir taip toliau, bet, žinot, aš niekada nesiskundžiu. Manau, kad kiekvienas turi tai, ką nusipelno ir kitaip būti negali. Nes kitaip tada, nežinau, reikėtų ieškoti, kas padarys mane laimingu. Nu, kol kas tam nieko nepavyko. Niekam nepavyko to padaryti, bet ką aš norėčiau pasakyti iš tikrųjų? Iš tikrųjų norėčiau pasakyti labai dalyką tokį įdomų. Mes dabar žiūrėjome nakvynę, kiek kainuoja. Hotel de Paris, tai yra pats, nu, Hotel de Paris, Monte Carlo, Monakas, tai yra, nu, jau nežinau, kas gali būti brangiau, nu, yra, aišku, kitokių, bet, nu, šalis tokia, sezonas, rytoj, pat brangiausias viešbutis. Nu, nežinau, pasidomėkite, ne? 700 eurų kainuoja nakties, daug. Bet pažiūrėjom taip pat Palangoje. 754 žodžių viešbutį. Draugai, štai kaip aš vadinu, tai kaip, nu, aš leidžiu save durinti. Žinot, liaudiškai labai mėgstu, šnekėti paprastai. Aš save leidžiu durinti, aš galiu būti Monte Carlo, aš galiu būti Monake, aš galiu būti Paryžiui, aš galiu gyventi, keliauti, bet kažkodėl tai aš pasiduodu tokiai tai aplinkai, įtakai ir moku nerealius pinigus, nesuprantu, už ką. Aš žinau, aš grįžtu Lietuvą, neužilgo, žinau, kad naktį plus 7, čia naktį plus 22. Suprantat, kaip yra, reikia leisti save neįdūrinti, neįleisti save. Nesakysiu kažkas, kad čia nesažiningai didelės kainos sukeltas. Ne, draugai, viskas yra labai logiška. Mes leidžiame daryti su savimi tai, ką mes leidžiame. Niekas negali nieko su mums padaryti, jeigu mes neleisime. Jeigu mes netinkamą mokestinę sistemą Lietuvoje, ar ten Latvijoje, ar ten Rusijoje, ar ten taip pačiu Prancūzijoje, kas yra dideliai tikrai mokesčiai. Nu, tai visada yra šalis, kur yra mokesčiai, kurie tinka. Aš laikausiu tos pozicijos, kad mes turim būti visada sąžiningi. Tiesiog mes tingus ir mes geriau apgulinėsim, meluosim, nemokėsim mokesčių. Aš skaitau, kad reikia mokėti, bet reikia ieškoti sprendimų. Matot, kad ieškoti sprendimų, rasti jų reikia į save. Kai aš apgulinėju, tai aš keičiu kitus, aš slepiu ir taip toliau. Todėl
o toks pamąstymas visiems, kas mane mato, visiems pamąstymas, suvaizduokite, Palanga, plus 19, lietus, Palanga, kaina viešbučio brangesnė negu Monte Carlo, Monakas, kur garantuotas oras, iš tikrųjų žmonės šypsosi, kavas skani, espreso, maistas geras, oras geras, jūra, kurioje galima maudytis ir nesutrauks kojas, nereikia būti ruonių. Nesakau, kad geriau Prancūzijoje gyventi, nesakau, kad geriau kažkur tai, bet aš siūlau pasvarstyti, gal jūs nematote galimybių, gal jūs nematote kažkokį vaizdą, ką galėtumėt pamatyti. Nes mes dažnai blokuojam, sako, o dieve, kaip ten brangu. Yra paskutinis toksai, net nežinau, palyginimas, kad yra kažkas darė tyrimus, kad jeigu į Nidą nuvažiuoti, mūsų nuostabią gražią Nidą, iš tikrųjų, irgi labai patinka tenai, viskas įskirius orą, nuvažiuoti ir būti 10 dienų, man atrodo 10 dienų, kainuoja 2000 eurų. Tai yra apartamentai, valgyti, kelionė, Ispanija 100. Nežinau, ar geriau Ispanijoje negu Nidoj, bet klausimas, ar tikrai mes viską lyginam, ar tikrai mes palyginam dalykus. Galbūt mes galite, jūs galite gyventi daug geresnių kokybei gyvenimo, aplinkos, žmonių, jeigu mes daleisime savo, kad gali būti kitaip. Aš irgi save taip pat iš tikrųjų labinu, aš taip pat tikrai nesiskundžiu, aš nesiskundžiu ne Lietuvą, nei Monte Carlo, Tinkanais, bet aš visada save irgi klausiu, išduodu klausimą. Ar visur aš pastebiu galimybės? Ar visur aš atkreipiu dėmesį į tai, kas yra svarbu? Ar visur aš pamatau tą, ką turiu pamatyti, nes tikrai randu daugybę dalykų, ką aš nepamatau, realių faktų, tarkim, tokių, kad yra tarkonai, kurie šneka, ten tik būtų brangų, ten neįmanoma, ten galbūt barjeras, bet viskas tai bredas, kai aš sutinku žmonės, kurie aš galbūt kitiems irgi pas pat, kalbėti nemoku su akcentu ten, neturiu 5 diplomų, bet darau tą, ką darau ir tai gaunasi, todėl atverkite protą, nebijokite pokyčių, būkite tviri, nebijokite, tikrai tai nebaisu, bandykite, stokit, ragaukit, patirkit, bendraukit, komunikuokit. Taigi, nežinau, šiandien viskas, bet kol kas tiek, linkėjimai iš Monte Carlo, iki.